Sveiki, hybridai, atvykę į naują RL Crafto video. Taip, žinau, nežaidžiu RL Crafto jau pakankamai senokai, kažkiek dariau tutorialų, kažkiek ten hardcore bandžiau pažaisti, tačiau persirašius visą mano kombą, vienu žodžiu, dingo mano visi tie pasauliai. Be abejo, aš pirmą kartą, kai žaidžiau, tai perėjau, o dabar antrą kartą vėl nusprendžiau pažaisti, tačiau su šiokiu tokiu, nežinau, iššūkiu. Nusprendžiau, kad žaisiu be jokių dragon šarvų, golem šarvų, sea serpent šarvų. Vienas žodžiu, maksimalus šarvai ir ginklai, kuriuos galėsiu turėti, tai bus diamond. Turbūt visi žinote, kas yra Eneva. Tai yra nauja žaidimų parduotuvė su daugiau nei 10 tūkstančių virtualių produktų. Jie garantuoja mažiausią kainą ir garantuoja, kad gausite būtent tai, ką pirkote. Čia kiekvienas pirkėjas turi prieigą prie visą parą veikiančios pagalbos ir nuolaidų čia yra iki 70%. Gerai, hebra. Bandom pradėti naują game, bandom pradėti. Gerai, mes naują pavadinsim tebūnė deimantinis, ne, kadangi maksimum deimantiniai šarvai gali būti. Čia yra survival ir susigalvokim sydą end, netgi šitai parašysi, end game'as, opa, gerai, done, ir create new world. Iš tikrųjų, hebra, senokai nežaidžiau RL Crafto, nežinau kaip čia, ar aš atsiminu, šiaip iš tikrųjų atsiminu viską, nu jisai tikrai yra įsimintinas, tarp kitko čia neseniai taip žiūrėjau statistikas apie visus Minecraft'o modus, tai pasirodo RL Craft'as negana to, kad populiariausias pasaulyje kaip modpackas, tai jisai netgi yra labiausiai atsisiųstas, vienu žodžiu, jisai visapusiškai geras, ok, ir aš dabar atsiradau, aš jau iš karto mačiau tos vormus, į kur aš net neįsiu į tą pusę, bet mes iš tikrųjų galėtume čia nais pasirankyti iš karto akmenukų. Oh my god, turim tai, what the, gerai, wow, nu pradžia nebloga, ne? Gerai, aš tikiuosi, jie greitai atstos nuo manęs, bet kaip iš toli paimė, aš net nemačiau, ten jis vandens. Ne, gerai, jau užtenka, prašau, atstok nuo manęs. Okei, palauk. O, okei, mes šoko. Gerai, aš kebra lipu į viršų per tą laiką. Ui, tiesiog dar kakusai čia naizdaužiasi. Man pasakirdo. Oh my god. Gerai, tenais matau labai negerą dalyką, aš nenoriu eit prie jo. Ten zombis, irgi nenoriu eit prie jo. Okei, hebra, čia iš tikrųjų pakankamai negailestingoje vietoje atsiradau. Gerai, zombis dega, tai tikrai zombis dega. Okei, čia vilkai, tai šitie manęs neužpuls. Oh my god, kaip čia vyksta. Gerai, aš tai... Iš tikrųjų, jie gali mirti, man visai būtų pravartu, gal netyčia. Jie išmestų kažką, tai man gera. Okei, man išmetė jie savo odos, tai tikrai nėra blogai. Okei, nice. O, ir bendri iš karto. Easy. Gerai, dabar apsidaryti ar pavojų kažkokiu tai nėra. Ir hebra, jeigu pamenate, mums pradžiai reikia, iš tikrųjų mums reikia žvyro, ne? Ar čia rasim gravelio? Ne, čia gravelio nėra. Klap, ten gravelis? Čia dirbtas, okei. Ne, čia gravelio nėra. Shit. Okei, gal ten du. Okei, bet ten matau gravelio. Ir aš šiandien girdžiu tą zombį su to trumpet. Mums reikėtų jo visai vengti. Gerai, ten matau didelių dinozaurų, matau tą vandens base. Gerai, mes tiem tik tai čia nais dėl šito. Jeigu gerai pamenat, tai pradžiai mums reikia gravelį tam, kad galėtume gauti flinto, kad galėtume pasidaryti peiliuką, kad tada iš peiliuko pasidarytume vilnas, tada iš vilnas pasidarytume eksą, tada iš ekso galėtume nukirsti medį. Vienas žodžiu, tie, kas matėt mane nuo anksčiau, tai tikrai žinot, ką aš nais dabar darau ir žinot, kodėl. O tie, kas nežinot, tai tiesiog stebėkit ir aš manau vis tiek, bet kokia atveju greičiausiai, kad aiškinsiu viską, ką darau, nes tikrai tie, kurie matų pirmą kartą RL Craft'ą, tai tikrai nežinosi, kas šiaip ir vėl nevo vyksta dabar. Bet jeigu jūs kebara nežinot, tai žinot, kad RL Craft'as yra bene sunkiausias modpackas. Aš taip sakau, kad bene, nes daug kas jį tai pristato, tačiau aš žinau, kad yra iš tikrųjų dar ir, sakykim, kaip čia, sunkesnių, tai nu, jau ten iki tie, kad jau net nebemalonu žaisti. Bet šita modpacka, tai negana to, kad malonu žaisti, jisai yra sunkus iki tol, tik tai kol tu jo neišmoksti.
jau kai išmoksti, tada pasidaro net labai ir įdomu žaisti. Mes iš tikrųjų bandėm jį netgi kartu su Twisteriu žaisti ir žaidėm kelis kartus ir on streamo žaidėm. O, kinai. Gerai, mes jau turim du flintų, dabar juos sudaužom. Juos sudaužyti reikia, nes reikia mums gauti tokių flint šardų. Ir dabar mums reikia pagaliukų. Ten obsidiano duris. Gerai, mums reikia pagaliukų, pagaliukus mes galime gauti iš šakų. Kadangi čia normaliai negalima medžio kirsti su rankom, nes tipo susilaužysi rankas. Tai mes kertam tiesiog šakeles šitas, kad gautume pagaliukų. Gerai, mes turime jau tris pagalius, tai mes galėtume va šitai, opa, pasidaryti iš karto. Akmenis iš karto pasidalina, opa, nice. Dabar mes galėtume padaužyti, mes turim padaužyti žolės, kad gautume šitų plant fiberių. Gerai, gavę plant fiberių, mes juos taip, opa, ir iš karto galim pasidaryti eksą. Va šitai, nice. Gerai, pasidarė eksą, mes iš karto galim nusikirsti medį. Ok, krenta medis, nice. O, čia girdžiu, kažkur yra ta, kur gydo. Gerai. Štai, turime medžią, mes dabar turime jį susikirsti. Kėdėlį jį reikia kirsti taip pat kaip ir... šitas kažkodėl nenori kirsti, okay, šitas nusikirto. Keturi, mums jo iš tikrųjų reikia daugiau, gerai, dar pasikirsim. Gerai, turim aštuonis, nice, jau galim pasidaryti crafting table. Oh, neturiu stiklų. Gerai, bandykim šitaip gal, o, oh, nice. Gerai, bent jau vieną stiką turiu, tai dabar netgi akmeninį eksą pasidaryti. Iš karto šitas apuola. Gerai, iš tikrųjų galiu pasikirsti tiesiog medžio. Šiaip, realiai čia nais mediena nėra iki tiek stipriai reikalinga. Reikalinga tik tiek, kad gautum stikų ir nežinau, net planksų nereikia, nes tiesiog tu jų nepanaudoji. Nėra labai daug kur jų naudoti. Gerai, turim pagaliukų, mes galim pasidaryti iš karto ir pikeksą. Šitaip, galim gal pasidaryti, o, žiūrėkit, iš karto handle pasidarom. Ir galim pasidaryti... O, neturim... Gerai, tai sekundėlė. Reikia pasikirsti šiek tiek dar cobblestone'o. Paliksiu čia naista. Tokiai, okay, prisikirtau roko. Tai šiek tiek roko jau turėsiu čia keliam dalykam. A, ir dabar man reikia... Lauktis šitaip gaminasi. Jo, rapiera, ne? Ok. Mes gavom... O, su 20 attack speed'o rapiera. Okay, čia labai nice iš tikrųjų. Gerai, šiaip visai nebloga pradžia. Dabar ką norėčiau dar padaryti, tai prisirinkti ir pasidaryti prisirinkti fiber ir pasidaryti miegmaišį. Nes lova čia nėra taip paprasta pasidaryti, kadangi, nu, tiesiog tu negali. O, sveikas. Okay, expas. Ar kitko, čia expas yra pakankamai svarbus ir kaip ir svarbus yra maistas. Gerai, maistą tai mes tikrai priimsim. O, oh, no. Kągi, jūs čia ponas buvot sumastęs. O, gerai, čia dabar vyksta toksai ekrano išsiliejimas, tai yra tada, kada jūs neatsigeriat vandens. Gerai, atsigeriam vandens, mes dar šiek tiek pasirinksim maisto. Tai čia kiaulaitė. Iš tikrųjų, karvės visai apsimoka žadyti vien tik dėl to, kad jos dar duoda odos. Iš odos mes galim pasidaryti odinius. Oh my god, turim tai? Tai labas. Gerai, iš odos mes galim pasidaryti... Tiesiog, tai čia garsiai vaikšta. Ok, nelabai man patinka iš tikrųjų tas vaizdelis. Aha, aš tenais, jeigu neklystu, mačiau. Jo, aš tenais nenoriu. Man labai gerai ir čia. O, karvė. Gerai, susirinkau viską, nice. O, oh, wow, kas čia per vapsva? Ok, čia yra žiūrėk kažkokius vapsvų. Oh my god, ten pilna vapsvų. Ne, gerai, aš nelabai noriu tenais. O, oh, čia žiūrėkit golden šita. Aha, gerai, kaip vyti, dabar dar yra problema. Pirmą susirinkam tada miegmaišį. Gerai, ar mums dabar užteks miegmaišį? Mums reikia trijų... Ui, ne, čia jau toliau važiuom, bet šis miegmaišį. Gerai, man tada reikia dar pasidaryti šitų. O, sveika nimfė, ačiū tau generation. Gerai, man reikia kada pasirinkti tiesiog šitų. Reikia turėti omenyje, kad čia gali bet kada išnirti... Va šitas dalykas, eik tu savo kaip aš... Gerai. Nimfė, padėk. O my god, jūs matėte, ant kiek aš nuspėjau, kad jis čia išnirs. Gerai, tai dabar yra blogas dalykas, nes jau artėja naktis, o aš dar neturiu miegmaišio. Gerai, kur mano nimfė? Gerai, man reikia greičiau pasidaryti šitų. O, žiūrėkit, man užteks, man pakaks. Gerai. O my god, greičiau išsimiegot. Kaip yra, miegas atstato 50% gyvybę. Ok, nice. Aš kaip ir išsimiegojau. Visai jau neblogai. Okay, čia
kažkokį negerą garsą, kaip jau nepatinka man jisai. Man žiauriai reikėtų susirasti anglijas, nes aš jau nelabai turiu maisto, kai ten yra zombių. Gerai, čia yra negerai, nes, nes aš čia nais nerandu anglijas. Jo, mano pilvas jau urzgė, jeigu girdėjot. Kaip laukit, jeigu reikės, čia galima žalią mėsą valgyti, čia jau tiesiog duoda mažiau. Aš ką tik tai prisimenu. Viščiukus reikia žudyti, viščiukai yra labai labai naudingi. Jeigu jūs anksčiau kaip prastebėjot mano Earlcraft serijas, tai jūs turbūt žinot, kad aš esu tas toksai exploreris, ne, kuris realiai aš visą laiką keliauju ir ieškau naujų vietų ir man dabar jau reikia atsigert, nes man lėjasi akys. Ir, okei, mes šiandien turime atsigert, gerai, ne problema. Kiek šių viščiukų turiu? Jau turiu 11? Oh my god, nice. Yra kebra, jeigu jūs pamenat, man viščiukai yra reikalingi tam, kad galėčiau pasidaryti tokį avian treat, su kuriuo galėsiu suvilioti flying mountą. Tai žinokit, viščiukai man labai reikalingi. Nu, tiesą sakant, man reikalinga grinai keptus vištis. Tai jo, dar tik tai reikės iš kažkur tai gauti kaulų. Ir čia labai didelis laukas, man čia taip, opa, avis, okei. Okay. Avis, o ir vištas. Ir vištas yra, da, helčiu. Kaip daug vištų. Prasė, man taip anksčiau sunku būdavo surasti tiesiog vištų, nes jos tiesiog, nu, retos tokios tipo. Tačiau čia dabar tai atrodo vištidė kažkokia taip polio. Gerai, šitie dalykai irgi, labai labai svarbu, nes iš Vilnos galima pasigaminti... Opa, ir, ai, šitą nereikia šitą. Iš Vilnos galima pasigaminti healing itemą. Jūsų, ką, what the hell? Kaip, pumpkino radau? Tikrai nežinau, ką čia gero galima iš pumpkino pasidaryti. Kažkaip niekada nieko nedarydau. Ok, ten yra vanduo, o vanduo yra pavojus. Aha, gerai. Tai, o čia žiūrėkite, mini darželio radom, šiek tiek garsai išgazdino. Bet lygtais čia nieko blogo. Čia iš tikrųjų visai neblogai vietoje esu. Ir dar vištų, oh my god. Gerai, tarsi, nepykstu kaip yra visiškai ant vištų, žinokit, nes... Va, ir avių, ir vištų, ir avių. Ir čia dykuma šalia. Gerai, iš tikrųjų... Iš tikrųjų, aš nenoriu išžudyti čianais visko. Ok, čia pasilieko kelis, nes gal netyčia aš čia užveisčiau fermą. Čia atrodo visai nebloga vieta. Au. Oh. Ok, čia mes, man atrodo, galim kažką rasti. Pala, man atrodo, čia kažkaip, ne? Ir čia, ir žiūrėk, yra nam galia. Ok, ar... Oh my god, o ne, serpentas. Gerai, gerai. Aš nenoriu čia labai stipriai maišytis. Nori tik kaip nors, o čia nėra labai daug dalykų, gerai, aš persikeliu šitą. Gerai, pagaliau pasiėmiu čestą, dabar visai norėčiau išeiti iš čia ir šiek tiek palaikyti atstumą, kas tenais. Ne, gal aš, nenoriu sužinot, kas ten yra, nes jeigu tenais yra serpentas, tai jis realiai mane vienu smugeliu ir išneša. Gerai, žiūrėkite, aš, man kas taip išsigandau šito dalyko. Gerai, aš iš tikrųjų pasidedu čestą ir čia šiek tiek pasidedu itemų. Ir visai norėčiau atsigerti, pabandyti prieiti prie vandens. Nu, labai tikiuosi, kad aš nemirsiu. Ai, labai didelė tikimybė, kad ten buvo tiesiog vėžlys. Tai gal kaip ir nieko blogo. Oi, čia tas dar žiūrėk parazitas. Gerai, kebite, visai pusėtina pradžia iš tikrųjų pakankamai keista, kad taip iš karto nenumiriau, nes dažniausiai čia šitam žaidime, žinokit, miršti beveik iš karto. Tai va, kebite, dėkuoju, kad žiūrėjot, pakomentuokit, ar jums patiktų tokios serijos. Aš norėčiau padaryti, bandyti netgi pereiti visą žaidimą iki Diamond šarvų. Jeigu jūs mane palaikysit, tai davai varom iki pat galo. Ir dėk, kad žiūrėjo šiandienos epizodą, susimatysim kitą kartą. Nepamirškit paspausti laiko, prenumeruokit ir čiau.